Maskva pasirašė slaptą protokolą. Jei prasidės karas, mes liksime rusų įtakos zonoje. Feliksas Kangus. Tokiam žmogui privalome patikėti šalies ateitį. Господусом действует двойной агент. Вы услышали его имя? Kažkuris iš jų yra išdavikas. Feliksas, pažįsta įtariamuosius kaip savo penkis pirštus. Tai tavo galimybė, Feliksai. Galimybė vėl atsistot ant kojų, sugauti išdaviką ir atsilyginti už savo draugę. Marija Dobravska iš Varšuvos universiteto. Šį vakarą man atnešė sėkmę. Aš dar gerai tavęs nepažįstu, bet jau tavęs ilgiausiu. Mes nežinom, kieno jis mūsų. Judo bučinys. Išdavikas. Raudonosios armijos šifrų knyga. Ji mums leistų perimti visą slaptą jų komunikaciją.